Labas rytas, žiūrovai. Taigi šiandieną mes sveikinamės iš Comic-Con Baltics 2024 metų renginio, kuris vyksta Litexpo rūmuose. Taigi, smagaus žiūrėjimo. Visgi galėjau padaryti kadrų čia, kai sveikinuosi. Na, bet dar kartą sveiki atvykę. Sveikinuosi aš su Šarūnu iš Unboxing Ringo, kur filmuoji Laisvės TVX. Taip, teisingai, Laisvės televizija. Kelintas tai yra tavo Comic-Conas organizuojamas ir nebūtinai? Šeštas, visus nuo pat pradžių, nuo 17 metų dirbam, galbūt 17 metais labai net nežinom, ką darom. Iš esmės ir bandėm tą blyną prikepti, koks jisai buvo, bet o dabar jau nežinau, kiek tu kartų buvai Comic-Con ir kiek matei, kiek skiriasi, ar nesiskiria, tai gal tu galėtum labiau įvertinti, žinai, ar mums sekasi ar ne, bet šiaip jo, šeštą kartą ir mes to gyvenam, aistra, visiškai aistra. O kuris tau labiausiai palikęs įspūdį yra Comic-Conas? Pirmas, dėl to, kad tai tiesiog pirmą Lietuvoje įvyko ir kaip sakau, nežinom, ką darom, kaip vienas ir kitas problemas išspręsti pačio renginio metu, tai yra tiesiog per tą visą laiką tiek daug gyvenom ir tiek mokėmės ir tas pirmas tikrai paliko įspūdį, nes tai tiesiog pirmas Baltijos šalyse iš vis tokio tipo renginys buvo ir buvo labai sunku žmonėms papasakoti, kas čia per renginys, nes visi galvoja, kad gal čia stand-upo šou, koks komikai kažkokie lip čia ant scenos ar kažkas, tai va tas buvo sudėtingiausia, bet to pačiu ir fainiausia. Seniukai per kadrą eina, ką darot? Tarkim dabar, ką šiais metais labiausiai laukiai pamatyti iš kino industrijos influencers gamingo? Tai ko laukiau tą, ką norėjom labiausiai ir pagaminti, tai norėjosi, kas liečia gamingo, kas liečia Baltics Gaming Expo, tai labai norėjome kuo daugiau profesionalumo įtraukti turnyrus, kad galėtume išplėsti kvalifikacinis etapus, kad galėtume padidinti prizinį fondą, kad jie tokie organizaciniai dalykai, kad žmonės, kurie dalyvauja, pajaustų, kad ir mes patys tobulėjom, tai tas norėjosi būti. Bet šou mačas, kas vyko čia prieš tai, ko niekados nesam darę, tas labai norėjosi tavo įgyvendinti. Ir Džėvas atvyko, ir Karolis atvyko, ir Čestovas su Eimantė. Eimantė labai daug prisidėjo iš tikrųjų prie viso organizavimo, realiai jinai viską ir darė. Aš tik tai daviau kelią ir platformą tam įgyvendinti ir kartu pajėgumais tą įgyvendinam, tai labai džiaugiuosi. O šiaip šitoj salėje tai labiausiai džiaugiuosi žmonėm, kurie prisijungia daryti. Ir jeigu ne jie, tai aš iš vis nežinau, jau senai būčiau miręs tikriausiai nuo streso. Tai va, o kas liečia patį Comic-Coną, tai man tikriausiai Adrianas Polas, Duncanas Maglaudas, nes galbūt aš esu vyresnis, man seniai kalbbuvo mažiukas vakarai prie Born to be King, yra kažkas tokio ir šypseno žmonių šypsenas, nes nei vieno, dar bent jau ir dabar, bet dažniausiai nei vieno pikto žmogaus nepamatai Comic-Con'e, tai tas yra fainiausia. Tas ir yra svarbiausia. Kaip jūs sugalvojot daryti kolaboraciją su Samsungu? Oi, tai čia labai ilgai bręstas reikalas ir pernai metais pirmą kartą Samsung pabandė sudalyvauti renginyje ir tai labai ilgas kūrybos procesas buvo ir kolaboracija išaugo į tai, kad mes
galvom, kad mes teisingus žingsnius darome, Samsungas tą įvertino ir jie pasirinko mus kaip prekinį ženklą, su kurio keliauti per Baltijos šalis. Ir tokios integracijos galbūt negali niekas kitas pateikti, ką mes padarom. Mūsų kaip kūrybinė komanda daug dirba ir labai tikslinė auditorija, aš manau. Tai abipusis teisingas sprendimas. Labai tikiuosi, kad ir kitais metais viskas tęsis. Aš tai tikiuosi, kad tikrai viskas bus į gerą. Jeigu būtum ne organizatorius šito renginio, kuo norėjai būti, kai buvai mažas? Kokios profesijos atstovų ar kokiu superherojum? Šiaip vis laik svajojau būti žurnalistu, iš esmės, kol bandžiau stoti žurnalistiką, kai neįstojau, pamečiau šitą mintį. Vis laiką galvojau, kad būsiu kažkas, kuris kūrybinės pusės dalies, researcho dalies kažkokio, kad truputėlį, kai sakau, susietus su žurnalistika, bet kai įstojau mokintis į turizmą, tada viskas pasikeitė, biškį akis prasiplėtė pasaulio ir labiau norėjau valgyti visą informaciją iš pasaulio ir taip kraudės. Ir visiškai daug pasikeitė kelių gyvenimo. O superherojus, tai kaip ir kolega kažkada vienas sakė, norėčiau būti Flashas irgi, kad tiesiog spėt visur. Tiesiog spėt. Labai geras dalykas iš tikrųjų, nes kai kur vėluoji būna viską, tai sunku. Ir dabar aš turėsiu 3 galvosukius. Ir vienas bus iš interneto labai populiarus galvosukius, o kiti tiesiog paimti 2, kurie tiesiog gal šiaip kai kuriems žinomi, kai kuriems ne. Tai pirmas būtų, Marijos tėtis turi 5 dukras. Čiačia, Čečia, Čičia, Čočia. Koks 5 dukros vardas? Ką? Marijos tėtis turi 5 dukras. Čečia, Čečia, Čičia, Čočia. Koks 5 yra dukros vardas? Arija. Marija. Unagi. Gerai, kitas klausimas. Ar galima Skuode palaidoti vyrą, kuris gyvena Alytuj? Galima. Ar tikrai? Ne, gali ir gyvą palaidoti. Ir žino. Na ir šitas dabar populiariausias internete, kuris buvo, kai man buvo 4 metai, mano sesiai buvo 2 mažiau metų, kai man dabar yra 38 metai, kiek mano sesiai yra metų dabar? 36. Taip. Unboxing ringas. Nepaimsi, Niekas nepaims. Ir kur dabar galima kokiuose socialiniuose tinkluose tave rasti? Labai neaktyviai būnu socialiniuose tinkluose, nes tiesiog kai darau kažką, tai darau tik tai kelionių metu ir kai vertinu gerimukus. Dabar mano toksai trendas naujas, kurį aš mėgstu daryti, išvažiuoju į užsienį ir vertinti tos. Tai Instagram'e galima sekti Surūnas Tam, galima sekti Twitch'e Suva ir geriau tiesiog sekit Komikoną ir BG, tiek žiūrim, tai aš galiu pasakyti. Nu ką, ačiū labai Šarūnai, malonu buvo, gero Komikono. Taigi šiandien kalbinu žmogų, kompiuterių žmogų, kuris turi savo AutoPC kompaniją, tai yra Ženelis. Tai kelintas tai yra tavo Komikonas? Palauk, 1, 2, 3, gal 4 ar 5, aš neatsimenu. Bet aš atsimenu vieną, kad prieš 5 metus, kai dar buvau savo 20 kvadratų butuke, ir atvažiavam čia su draugais pamatyto ir aš taip žiūriu, sakau, kažkada čia būsiu. Tai va, svajonės išsipildė. Svajonė išsipildė visiškai. Nu, tiksliau neišsipildė, o buvo dirbta daug dėl svajonės. Kuris tavo Komikonas didžiausiai
įspūdį paliko? Tai mes pagaliau turim savo normalų plotą. Anksčiau kiek turėjom, tai šiaip daugiau paslaugų darydavom, labiau su pramogų erdvė, kad integracijas darėm. O čia jau galim pademonstruoti savo teikiamus sprendimus. Ką šiais metais norėtum pamatyti iš kino industrijos, gamingo, influencerių? Tai, kad jau visus mačiau. Realiai vakar buvo CESO turnyras, susitikas Karolis, Altaus, Simas buvo. Šiaip, kaip sakyt, kiekvienam renginį daugiau mačiau tą patį Hebrą. Tai tiesiog malonu matyti žinomus savus veidus. Kuo turėjai būti mažas, kai kokios profesijos atstovų arba kokių superherojų? Tai norėjau būti kažkada kunigu, tada advokatu, tada politiku, bet pasibaigiau turizmą, pasidariau karjerą statybose, dabar renku kompus. Kiek laiko jau šią kompaniją OCPC turi? Kaip juridinį asmenį ar kiek verčios kompais. Nes čia, žinai, kaip būna su antrom pusėm, su kuriuom tu nežinai tiksliai, kada tie santykiai ir prasidėjo. Ar kaip pirmą kartą susitikom, ar kaip pirmą kartą pasibučiavom. Tai pačiai įmoniai yra 4 metai, kai mes jau prieš 4 metus atėjom į patalpas ir nusprendėm daryti verslą, bet pačiai mano veiklai, kai aš nusprendžiau daryti visą tą kompiuterių rinkimą, tai jau yra 5,5. O, nemažai. Sakant, jau kitais metais jau jubiliejus OCPC bus toks. Man kiekvieną kartą jubiliejus, nes nebankrutuoju. Džiaugiuosi dėl to, bet šiaip jau kitais metais turėsim tokią kaip ir šventę, taip. Ar bus kažkas specialaus per tą šventę? Jau čia šiais metais nuo klientų priklauso, kiek mes uždirbsim ir kiek turėsim pinigų skirti pramogoms. Bet šiaip, esu paprastesnis, nemėgstu grandiosinių dalykų, bet manau, kad gal reikėtų. Būtų labai faina. O dabar prieikim prie galvosūkių temos. Tai turėsiu aš 3 galvosūkius. Tai pradėsiu nuo pirmojo. Marijos tėtis turėjo 5 dukras. Čača, Čečia, Čiča, Čoča. Koks 5 dukros vardas? Marija. Teisingai. Ar galima Skuode palaidoti vyrą, kuris gyvena Alytuje? Galima. Kodėl? Jeigu tik reiks žinoti, ar jis ten nori. Jeigu jis gyvena Skuode ar Alytuje? Alytuje. Galima, aišku. Palaidu, taip. Nebent gyva. Nebent gyva. Tai okei. Ir čia žinomas labai interneto platybėse galvosūkis. Kai man buvo 4 metai, mano sesiai buvo 2 mažiau metų. Kai man yra dabar 38 metai, kiek dabar yra mano sesiai metų? Kai man buvo 4, sesiai buvo 2 mažiau? Taip. Tai sesė 2 metais jaunesnė. Teisingai. Ir kur galim kokiuose socialiniuose tinkluose tave rasti? Instagramas Žentelioks, TikTokas Žentelis su 2S, YouTube Žentelio kanalas, bet gali būti keisiu pavadinimą, arba žodžiu, parašius mano pavardę Žentelis, aš jau išlysiu iš kažkur, žinai. Taip. Tai ką, ačiū labai, tau smagaus renginio, daug, matau, darbo turėsi, tai ką, sėkmės. Ačiū labai. Taigi dabar kalbinu vieną iš ESET antivirusinės atstovų, Luką. Papasakok, kokiom pareigom tu užsiimi šioje kompanijoje. Iš tikrųjų daug ko užsiimu, esu inžinierius, darau ir sulaužimo testavimus, ir incidento tyrimus, ir padedu verslo klientams viską integruotis. Taip. Kuo yra šita antivirusinė geresnė už kitas antivirusinės? Toks įdomus klausimas. Sakyčiau, nepriklausomi testai gali tai parodyti, kaip atstovas gali galbūt netikėti manim, bet sakau, testus pamatysit, apsilankę puslapiuose. Resursų naudojimas, tikrai neapkraunau kompiuterių ir tų serverių, tikrai galima pakankamai naudotis kompiuteriu tvarkingai. Kiek metų jau šitai kompanijai yra? Virš 30 metų jau. Rinkoje visam pasaulyje. Čia yra Slovakų kompanija, bet mes turime ofisų per visą pasaulį. Koks buvo noras ar įstoti į šią kompaniją, dirbti su šią kompaniją? Apskritai gal, man buvo įdomu daryti sulaužimus, kažką tai hakinti. Tai nebuvo, tai aš kitose projektuose dalyvavau ir netyčia taip aplikavau į saugumo kompaniją
ir įsidarbino ir dirbu tą metą jau čia. O tarkim, jeigu norėtų žmonės kiti įsidarbinti, tarkim, dirbo IT specialistais arba nebūtinai, ar yra kažkokie mokymai, tarkim, naujokams ar kažkas panašaus? Taip, tai dabar jau yra negi tas pats Vilniaus Coding School, kuris padeda persiorientuoti iš vienų mokslų į kitus pavyzdys, tai kibernetinį saugumą. Ir jo, tai yra prašiau dabar šiom dienom, nes seniau to nebuvo. Taip, tai va. Kur gali žmonės kokiuose socialiniuose tinkluose pasiekti šią kompaniją? Tiesiog st.lt. Viskas. Tai ką, ačiū už interviu labai, gero komikono ir, kaip sakant, darbo. Ačiū. Taigi šiandien kalbinu dalyvį, kuris atvyko irgi į komikoną Vilių. Iš LANO laikų aš jį pažįstu, jis yra kortų triukų meistras, aš taip galiu pavadinti. Tai Viliau, kelintas tavo komikonas čia yra? Tikriausiai koks trečias, bet buvo ilga pertrauka padaryta. Dabar po kokių 3 metų pertraukos sugrįžau. Šiaip nesu labai, kad žaisčiau kažkokius žaidimus, bet taip tiesiog patinka susibūrę žmonės, labai įdomios tos pokalbiai, diskusijos labai patinka, tai juose dalyvauju. Taip. Kuris tavo komikonas didžiausią įspūdį paliko? O metų nepasakysiu, bet tikriausiai pats, kuris pirmas buvau, tai gal kokie, nežinau, 16 gal buvo, jo, kažkas tokio. Man atrodo, 2017 buvo, kiek žiūrėjau, bet gal ir klystu, aš nežinau. Vienas iš pirmųjų komikonų buvo, kada, jo, nepasakysiu, tikrai tikslios datos. Tai ko tu iš šitą komikoną, kokio žvaigždės gal iš kino industrijos, ar tai gamingo, ar tai galbūt iš turinio kūrėjų kažko atvykai pamatyti? Jo, iš tikrųjų draugas čia mano vienas yra kaip vedėjas daugelio tų pokalbių. Jack Greenspot, gal girdėtas? Girdėtas. Su akinukais toksai, jisai main stage veda, šiaip labai fainas vyrukas. Tai tikrai, jo, tiesiog gavau galimybę susibendrauti ir dabar priėjau, vis dar atsimena, tai, aišku, mes nėra, kad ko būtų neatsimint, nes daug kartų bendravom. O ko tikiesi šio komikono? Nežinau, tikriausiai tiesiog gal pasižinčių susigaudyti kuo daugiau, tiesiog kontaktų kažkokių, nes kaip sakiau, kad nelabai gaminio kultūra mane domina, bet tiesiog žmonių susibūrimas, tai va. Kuo norėjai būti, kai buvai mažas? Kokios gal profesijos atstovų ar galbūt kokiu nors superherojum? Jo, čia manau siejasi net su mano hobiu labai artimai, kadangi esu iliuzionistas. Tai nuo pat pradžių savaime aš kiekvienas mažas vaikas norėjau kažkokių supergalių turėti. Tai nebuvo svarbu kokių, tiesiog norėjau turėti supergalių. Ir man atrodo, iliuzionisto tokia kaip hobis, kurį pasiėmiau, buvo tas ir artimiausias tas dalykas, ką aš galėjau pasimti, kad iš tikrųjų turėti tikrų tų supergalių gyvenime, tai manau, kad pasirinkau gerai. Kiek metų užsiemi šitą iliuzionisto profesiją, jeigu taip galima vadinti? Jo, prieš 5 metus suėjo 8 metai. Prieš 5 dienas suėjo 8 metai. Jo. Tai va, visai neseniai buvo jubiliejus toksai. Gerai, aš dabar užduosiu tau 3 galvosukius, kuriuos esu pasiruošęs. Pirmasis bus toksai. Marijos tėtis turi 5 dukras. Čača, čečia, či... Jau žinai šitą. Ne, nežinau. Bet jau supratai, jį linko eina. Gerai, ar galima Skuode palaidoti vyrą, kuris gyvena Alytuje? Nelabai mandagu būtų, manau, tokį veiksmą.
jeigu skuodė dar gyvas, sakė, kad gyvenant į vyrą, kuris gyvena skuodė, laidot nelabai dar gražu kol kas. Nu, tas tai taip. Ir čia buvo populiariausias turbūt, arba vienas iš populiariausių, ką žinau, čia gal prieš metus arba šiuo metu esantis galvosūkis. Tai kai man buvo 4 metai, mano sesiai buvo 2 mažiau metų. Kai man dabar yra 38 metai, kiek mano sesiai dabar yra metų? Dabar 38? Taip. 36? Teisingai. Ir kur galima tave pasiekti, kokiuose socialiniuose tinkluose ir kaip tu esi užsivadinęs? Jo, tai mane galima pasiekti Instagram'e, labiausiai plėtoju veiklą, tai yra Vilius_KL. Tai va, ten mane galima pasiekti. Tai ką, ačiū labai Viliau, gero tau komikono ir sėkmės. Ačiū labai. Taigi kalbinu dainų atlikėją tikriausiai ir, kaip čia, kapitonas Lietuva, gal taip turėčiau pavadinti, Svaro. Kelintas čia yra jūsų komikonas? Aš buvau visose, kokie tik tai buvo Lietuvoje. Tai yra 3., 4., nežinau, matematikas aš prastas, bet kiekvienais metais būnu čia nuo pat 1 komikono. Taip. O koks buvo įspūdingiausias, arba gal šis yra įspūdingiausias komikonas? Galbūt pirmas buvo įspūdingiausias, nes Lietuvoje iki to laiko nebuvo komikono apskritai ir daugelis žmonių, kurie čia atėjo, nebuvo matę tokios kultūros apraiškų. Kitas dalykas, kad pačiam pirmam, sakykime, darėm šou su specialių operacijų pajėgų aitvarais, tai irgi labai įsiminęs dalykas. Galbūt man, bet žmonėm tai buvo didžiulis šou. Taip. Ko iš šito komikono labiausiai laukite iš kino industrijos, galbūt gamingo, galbūt turinio kūrėjų? Aš šiek tiek kitaip žiūriu į komikoną pats iš savęs. Aš atvažiuoju daryti savo misijos, kurią matau ir tikiu, negu labiau mėgautis, vaikščioti ir stebėti kitus. Aš net, sąžininkai pasakysiu, nelabai laiko turiu iš čia išeiti, kad galėčiau per daug. Specialiai darausi kavos pertraukas, kad šiek tiek pailsėtų. Kuo norėjote būti mažas, kokios profesijos atstovų ar kokiu superherojum? Kai aš buvau mažas, superherojų nebuvo, nes aš augau toj šaly, kurios, ačiū Dievui, nebėra. Tai mačiau savo 3 klasės berods tokius, kaip mokykloje darydavai klausimynus ten klasėje. Tai buvo parašyta futbolistų, bet futbolistų netapau. Jokiam lygmenį niekada netapau. O koks labiausiai šitas futbolininkas jums labiausiai patiko? Arminas Narbekovas buvo mano toks dievaitis aikštelėje. Ir dabar aš turiu 3 galvosūkius, kuriuos jums užduosiu. Vienas iš jų yra labai paplitęs internete labai, o... Aš nelabai seku interneto, nesu didysis internautojas, tai greičiausiai nežinosiu. Tai pabandysim išgalvoti šitos galvosūkius, žiūrėsim, kaip pasiseks. Marijos tėtis turi 5 dukras. Čača, Čečia, Čiča, Čoča. Koks 5 dukros vardas? Čečia? Ne, Marija. Ai, supratau. Geras. Ar galima Skuode palaidoti vyrą, kuris gyvena Alytuj? Ar galima Skuode palaidoti vyrą, kuris gyvena Alytuj? Taip. Galima. Kodėl? Nežinau, kodėl žmogus gali būti bet kur palaidotas. Ne, nes jis dar gyvas. Nes jis gyvena Alytuj vis dar. Okei, bet čia jau toks loginis klausimas, nes, teoriškai galima jį palaidoti, ne? Teoriškai taip. Gal tada reikėtų dėti pasakymą praktiškai? Okei. Kai man buvo 4 metai, mano sesiai buvo 2 mažiau metų. O dabar, kai yra man 38 metai, kiek mano sesiai dabar yra metų?
kai man buvo 4 metai, jai buvo 2 metai, ne? Kai man 38, tai 36. Teisingai. Ačiū. Ir kur galima jūs sekti, galbūt, ar kokią nors, galbūt su šitą misiją susijusią? Instagramas yra ir Captain Lithuania, yra Svaras 23, yra Siela Kulka, toksai dar kitas mano pasaulis, kurį aš veikiu. Tai be abejo, ateikit, žiūrėkit, domėkitės, klauskit, būsiu. Gerai. Ačiū labai. Ačiū. Jums, kaip sakant, smagaus komikono. Ačiū. Ir geros dienos. Ačiū labai. Atsiprašau, merginos. Norėčiau nusipirkti. Labas rytas, žiūrovai. Ir šiandien mes sveikinamės į Comic-Con atvykę Baltics 2024 metų renginį. Ką komentuosite? Man labai patinka, va cukraus vatą gavau, labai skanu. Faina. Galėjau daugiau cukraus vatos duoti. Galėjau. Galėjau. Ką? Labai linksma, labai faina. Labai linksma, super. Gerai. Ačiū ir smagaus renginio.